Radvanas, Radvilijada arba Giesmė apie gyvenimą ir garsiausius žygius amžino atminimo šviesiausiųjų kunigaikščio Mikalojaus Radvilos, Jurgio sūnaus, Dubingių ir Biržų kunigaikščio, Vilniaus vaivados, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės narsiausio etmonų. Pirma dalis. Dangiškom temom raša, kūriniuos pavaizduoja mėnulį, saulės linkimą dangum ir padangių erdves, vandenynus ir kitados ištisai negyvenamos žemės gimimą. Jie užsimoja plačiai, bet poetams stiprybės vis teikia atpildas saldžia garbe ir alyvų vainiko siekimas, deukaliono mares, atminimą nelemtojo amžiaus, dainiai kiti teminės, apdainuos per aukštasias padangės, ėjusi karą ir tuos, kas laimėjo kovas prieš gigantus. Trečias visus stebuklus ilgamžio pasaulio te garbsto, negandas Kadmo šeimos ir nelaimė atnešusi karą. Baisis Pelopo namais nelabaisiais ir vaišiam tiesto. Semiramidės pilis apdainuoja ir įvykius Trojoj. Galvas tuščias paprastai te žavėdami, žinomi daugur. Šie padavimai visi nusipelnė tik Kedro, nelyros. Vis dėlto mano gesmėms neprikiš žodlaužystės joks amžius. Radvila, patį dabar apdainuosiu, atmintinus darbus tavo senolį ir tau šią pierišką auką aukosiu. Nors apie tavo žygius po Europą ir barbarų kraštą garsas kersai išilgai iš trilypio rago pasklido, ryšiosi savo gesmėn vis diena didysis sudėti tavo garbingus vardus ir karus ir šlovę nemarę. Man dėmesinga pabūk Kaliope ir tu, Erata, ir apsakyk, kaip narsa lyg žvaigždynų iškėlė šį didį vadą lietuvį, kai jis ar taika ar karu taip sėkmingu gynė tėvynės žemes ir pasako, koks pragaištingas viesulas siautė laukuos prie Ulos bei Ivansko dirvonos. Deivės, priminkite man, kaip Livonijos garbę pakando jo patarimai geri ir kaip Skitija tramdė herojus. Na, o mergelės, tada jūs ženklais palankiais palydėkit kūrinį šį, nes jis tau įžymioji Lietuva gimsta. Ginklais galinga yra ir šlove išgarsėjusi žemė čia. Plačiuose laukuose, per kuriuos Lietuva nusidriekus, motina derlius kalsių ir gentis įgudus kariauti, sako, kad jie kitados nukariavo Italijos sūnus, vyrai karingom širdim. Ar yra toks žmogus, kuris nežino šiandien Libono tremties, Palemono didvyriškų žygių? Virtinė ilga iš jos atsiranda ainybė lietuvių, šita valdovų gentis. Juk nuo Baltijos iki Juodosios valdo lietuviai žemės, o šlove ir Olimpą pasiekia. Ginklais patenkintiem, jiems išmintinga gamta pašikštėjo klonių kampanijos, kur cerera įstatymų motė, varžos gausia su bachu, nepaskyrė Panchajos tempėjų, nei alkinojo miškų, nei derlingojo pesto rožynų. Nedavė persų laukų ar upokšnių turtingų metalo, derlių kokį šventi dovanoja kargarai, skyrė jiems užtatai ir žemės, kur per amžius lengvai išmisti. Tyras kaip stiklas upes vainikuoja ta žemės grožybė, girių aukštų karūna, jos viršūnėmis šičia žvaigždynus remia, o medžių šaknim lygis tik sovėlių nusileidžia. Šičia atranda namus sau elniai, briedis ir stumbras, šitas galiūnas yra sulaikyti, ką nutveria pratęs savo šiurkščių liežuviu ir aukštai į orą išmesti. Šičia ir lušis dėmėm išmargintų apdarų glaudžias,
randa namus ten žvitri stirnelė ir didelis tauras, ką man upės ir vandens didumų prilykstančius mariom ežerus girti, žuvis, čia netrūksta didžiuvių irgi, kam apdainuoti žilus jugerius baltuojančio lino, argi išvardinčiau tai, kas palaimintoms čia dovanota giriams. Gūdus miškai, čia turtus neapsakomus slepia, čia ažolynai pilni bitučių skysto nektaro, medžiai styriausias medus putodamas bėga, valstiečiai gauna korių dovanai, čia rasoja ir patys kamienai, ir ant vaivados kopnių kvepėdamos sklidinos taurės. Kiekgi čia upių, kurias vis skirtingi šaltiniai pagirdo, štai Boristenis ravus, prasiveržia pro kaukarus duslus vandenis, jo su triukšmu neapsakomu krinta į plačią jūrą ir sures bangas vilnimis atmiešia saldžiausiom. Štai Dauguva, aukštupį upelių į kelionį išbėgus, Polocko žemėm veržliai su kuriais sukuriuodamas skuba, kol pagaliau taip plati į Venedų marės įsilieja. Tik nemažesnė už ją, ta lietuvių skaidriausioji upė Vilija, tekanti ten, kur kadai iglionams priklausė žemės ir našus laukai, pasiemusi seserį Vilnę, Vilija leidžios žemyn į brolelio Nemuno glėbį. Nemuno, to, už kurį gražesnės mes neturime upės. Daugelis deivių, kurios ažolynos ir upės gyvena, geidė jo meilės, tačiau jos sulaukė vien tik gražuolė upė šventoji, kuris skaistesnė už gintarą srūva per Žemaitijos laukus ir į Nemuną įteka našų. Šitos štai žemės vaikai, lietuviai ryštingi suduviai, jotvingiai, žmonės mirties nebija, poloviečiai klajokliai, prūsų sena giminė, narsė širdžių krūtinių alanai, vieno kilimo su jais gepidai ir kitos dar tautos. Čia Erdvilo lopšys ir gimtinė narsuolio traidenio, skirmanto ginklai stipraus ir narsaus kunigaikščio Mingailos, Romanto, Mindaugo, kurs ant galvos užsidėjo vainiką Romos. Vytenio kilnaus ir atšventusio pergalių daugel tėvo visos Lietuvos Gedimino, kuriam vadovaujant mūrai iškilo aukšti tirštai apgyvendinto Vilniaus. Čia pamatysi abu Gedimino vaikus narsė širdžius, Algirdą su Kestučiu. Ši jo gaila pagimdžiusi žemė davė sarmatų kraštams karalius. Valdovus dovanojo hunui galingam, taip pat ir bohemams iš čeko šeimynos. Šitiek šlovingų vadų čia gimė, ir vienas jų buvo mūsų giesmės Radvila didysis, kurią Mikalojaus vardą ir lemti tėvų pranašingas numanimas davė.